Vyriausybė nusprendė Seimui teikti socialinio draudimo įstatymo pakeitimus, kuriais siekiama nustatyti galimybę šiais metais išmokėti dalį pensijų priemokų panaudojant Sodros pajamų perviršį. Šis Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos projektas bus Seimui teikimas skubos tvarka. Dabartinis pensijų priemokos numatytas finansavimas bus pilnai panaudotas dengiant šių metų gegužės mėnesį. Esą norima numatyti galimybę panaudoti Sodros pajamų perviršį, kurio neprireiks fondo išlaidoms padengti, panaudoti socialinio draudimo senatvės, netekto darbingumo bei individualumo pensijų priemokoms finansuoti. Taip būtų užtikrintas nepertraukiamas pensijų priemokų mokėjimas. Siūloma, kad Sodros patirtos išlaidos būtų kompensuojamos iš valstybės biudžeto po 2 metų. Tad fondo lėšos būtų grąžinamos 2026 metais. Anot ministerijos pakeitimai sprendžiama problema iškilusi prezidentui Gitanui Nausėdai vetavus siūlymą pensijų priemokų dydžius sieti su praėjusių metų minimalių vartotojų poreikių dydžiu. Mūsų siūlymo pakeitimas jisai nėra kažkokia nauja praktika, nes ir dabar bazinė pensijų dalis yra mokama iš valstybės biudžeto, tačiau jeigu valstybės biudžeto asignavimų nepakanka, naudojamos Sodros perviršio lėšos, kurios turi būti grąžinamos per 2 metus. Tai šitam 24 metų lėšų poreikiui mes darytumėm tą patį, tik tai spręstumėm vieną šią 57 milijonų eurų problemą ir grąžinimas Sodrai įvyktų 26 metais.